Arbata. Puiku. Apie ką rašo laikraštyje? Žmonės skraido. Žmonės nemoka skraidyti. Moka, moka. Paukščiai moka skraidyti. Net žuvis moka skraidyti. Žmonės nemoka skraidyti. Moka, moka, antai ir vėl skrenda. Kodėl tie žmonės skrenda? Vorele, gražiai skrenda. Skrenda taip, bet kur ir kodėl? Gražiai skrenda. Kur, kur, suprantama, kad į ligoninę. Kur? Taip, taip, į ligoninę, lėkia, parodysim. Aš nenoriu į ligoninę. Jei nenori nuskristi į ligoninę, tuomet visada, kai važiuoja automobilį, jausi seksaugos diržą, važiuoja.